M20 Monster kaupimo updates. Turime 1352 eurikus, tikrai nemaža sumelė. Ir labai jums ačiū, ir beje labai ačiū dar tiems, kas likę Patreon'e, bet iš Patreon'o mes pereinam į Contribee, tai kad kas dar neperlėjo, galit peršaukti, nes čia tiesiog viskas matosi, kam kaupiam ir kiek sukaupia. Taip pat dar didelis ačiū ir tuning.lt, šiandienos mūsų rėmėjai turi jie visokių stylingų gėrybių, tai galit čia užsukti, pasižiūrėti visokiem turi modeliukam visokių dalių ir ko neturi, galit skamti, o dar paklausti, galbūt gautų, nes labai daug šansų, kad gali gauti būtent tai, ko jums reikia. Taigi, turime čia E3 kuris nelabai dirba. Reiks žodžiu, čia tiesiog viską pračekint, kas susijęs tuo varikliu. Nes čia istorija, kad jisai stovėjęs, paskui kažkas tvarkė, tada kažkas vėl tvarkė. Ar gal reikėtų sakyti, bandė tvarkyti ir dar prichimičino kažko tai. Srauto matoklį, aišku, prišaudžius ten, neaišku, gal dujos buvę, žodžiu. Tai reiks čia tiesiog viską peržiūrėti. Tai pasijungsim dabar diagnostiką, gal kažką parodys dar iš daviklių, matysiu ten ar temperatūrą mato ir panašiai visokius tokius. Ir paskui eisim prie kitų dalykų, žodžiu. Šiaip nedadirba cilindrai kai kurie, tai dabar kai šalta kūrio panašu buvo, kad kompresijos kaip ir nėra, tai matysim, žodžiu, dar tiesiog viską reik prasičekint. Jeigu kompresijos nėra, tai čia aišku jau kiti dalykai. Žodžiu, prasukom su starteriu be purkštukų ir girdisi, kad vienam cilindre nelabai kompresijos yra, tai tiesiog prasičekinau už čia visus ir šitas yra pats įdomiausias. Čia rodikliai iš skalės net išėjo, kažkas nelabai čia gerai, švelniai sakant. Tai manau, imsim dangtelį ir žiūrėsim, kas čia tam cilindre darosi, bent iš voštuvų pusės. Čia dar įdomus vaizdelis. Purkštukai laikosi su zateškim. Ok. Kažkas labai stengiasi padaryti saugiai. Updates, linkęs voštuvas. Kažkuris, greičiausiai įsirbimu. Tai kaip jis linko, neaišku, bet gali būti, kad dėl to, kad šaudė ir tiesiog šovė įsirbime, atidarė voštuvą, paukštelėjo per stumoklį. Ir taip pat, nes visose kituose ta kompresija kaip ir ok, o tam ketvirtam yra nulis. Nutarim kelt galvutę, kelsim, žiūrėsim, tvarkysim. O toliau į tą tarpą dabar galime eiti savo automatoklę pasižiūrėti. Per kompą žiūrėjau, tai temperatūrinis veikia. Pati matoklį nežinau ar veikia. Čia jinai jau matosi 5 kartų ardyta ir su samariezais susukta. Čia hermetikai raudoni visokie special. Tai bandysim žodžiu tvarkingai mes ją perrinkti, kad jinai veiktų normaliai. Nu, aišku, matysim eigoj kaip seksis. Bet čia jo, trūksta varžtų, skirtingi varžtai ir panašiai. Ir dar kame bairis, tai kad tos durelės jos turėtų būti užsidarę pilnai, kai yra užgesinta, nu, taip sakant, dabar. O jos dabar čia tiesiog plėvėsuoja kažkur per vidurį. Tai tikrai nenuostabu, kad jisai dirbo riebiai, nes tiesiog jam kuro, sakė, duot daug. Čia atsidarė irgi vaizdeliai, tokį, kur atrodo be dangtelio per purvyną praliekta buvo. Nu, čia žiūrėsim, čia biškai išsitaškė šitas dalykas. Galbūt susirinks, o galbūt ir nesusirinks. Čia blemba reguliatorius, kas čia su juo padaryta, iš vis spiroklį numestu į apačią. Kas čia per nesąmonį? Konstruktoriai čia geriai dirbu. Taigi didžiojo krabuko galvutė nukelta, voštuvas uždarytas, kromslas laisvas, bet jau pašvietus su prožiku galim matyti, kad jisai nėra sandarus. Čia jau konkrečiai linkęs. Ir čia dar matosi vieta, kur jisai buvo pabučiuotas. Tai žodžiu, čia kaip ir aišku, visa kita kaip ir ok, bet darysim tiesiog standartinę procedūrą. Aišku, išlifuosis galva, voštų lizdai, voštų kampai darysis naujai šviežiai, nes čia turbūt tikrai jie bus seni. Ir žiūrėsim dar įvorės. Tai jo, manau, išardom tą galvutę, paruošim tiesiog šlifavimui. M30 galvutė sugrįžo ir viskas čia atšviežinta realiai kaip nauja. Išmetimo įvoriais pakeistos, visi voštuvai nauji, nes pasirodo padėlė yra koteliai biškiai. Dabar viskas ledas. Lizdai padaryti naujai, 3 kampai matau, viskas labai fainai, performance plus 25 kW. Tai biškiai prasiplausim dar, bet nu, čia principė viskas švaru, tik tai družlyčių kažkur tai visada būna, dar prasiplausim, prasipūsim. Ir surinkinėsim, krausim ant variklio. Nu, aišku, apačia ne nauja, bet turėtų vis tiek dirbti gražiai. Čia kažkada tai matosi dar buvo turbūt
Voštuvas nulėkęs ten galbūt į pasitaškęs, bet čia nieko blogo. Įdomi šito M30 krabo tepimo sistema galbūt jis. Tai iš esmės ateina tepalas per dvi vietas, per šitą varžtą galvos ir šitą. Ateina iš apačios ten aišku ir tada jisai sklinda į šitą štangelę per šitą skilutę. Tepalas praeina, tada kitoj pusėje yra irgi skilutė, tai eina tepa verenėlio guolį. Per tą guolį praeina tepalas dar ir į šitą štangutę, per šitą kanalą tepa koromislus. Ir taip pat dar yra tepimas čia vat šitam kaklui, irgi pagrindiniam. Ir dar čia paskui iš viršaus tokia štangutė prisisuka, kad taškytų ant koromislų, nu ant šitų kakliukų. Tai eina toliau tepalas, tada jisai praeina čia per šitą vietą, kur susitinka tos dvi štangelės, jos yra kiaurais galais, tai praeina ir į šitą ir žodžiu toliau tepa, bet kadangi yra du tepimo tie taškai, tai gaunasi, kad iš abiejų pusių. Tai taip pat sklinda tepalas aišku ir šitą kryptim, tik tai šitą kryptim jisai netepa šito kaklo, o šitą kaklą tepa tą štangelį. Iš kitos pusės tepalas irgi ateina, tai šitą štangelę aišku eina šičia ir jau paskui susitinka tas tepimas iš abiejų pusių ir šitą štangelį tepa šitą kaklą. Taip pat aišku jis pereina ir į kitą pusę vėlgi per pagrindinį kaklą, tepa šitus koromislus ir taip pat susitinka čia iš abiejų pusių tas tepimas šitoj vietoj. Bet šiaip gražu, nieks nesudilė, ta prasme nesudilė kaklai, kai būna pas krabą M20. Aišku, gali būt, kad dėl to, nes jis gauna tepimo dvigubai skaityk. Dar įdomu, kad čia dvigubai mažiau kaklų negu pas krabą M20. Nors šitas viskas čia ok, nieks nedyla tie kaklai. Kaip ir labai panašus, bet biškiai ir skiriasi. Karomisto irgi įdomiai taip laikusi su žiedeliais fiksaciniais. Pas krabą M20 tai dedasi tie tokie lopciukis, kad nenuslysti į šoną. O čia spiruokliniai dalykai vyksta. Galbūt jį uždėti atgal. Čia toks įdomus dar yra dalykas su įtempėju, kadangi čia grandinė stovi. Tai įtempėjas turi savo tokią kaip vonelę. Smi, kad čia įdėjau įtempėją ir jisai, be tepalo jisai gaunasi tokia ant spiruoklės balalaika tiesiog. Tai pirmam startui iškūrus ten tiesiog, nėra labai sveika ir dar gali šliaužiką kokį sutarškint su belst. Bet čia va tiesiog įpili šitą vonelę tepalo pilną. Paspaudai kelis kartus ir jisai sukietėja, nes anksčiau tai būdavo spaudysi iki pat galo. O dabar tai jisai va jau laiko. Aišku, čia užsipumpuos ir laikys dar geriau, bet bairis toksai. Tai va, surinkom kaip ir tą varikliuką visą. Bandysim čia užsikurt. Ir reikės dar pareguliuoti srauto matuoklę, nes ten visą neišviešiai perrinkta. Ir tiesiog čia kompežiaisim parametrus. Rodo, kiek jisai kuro korekcijos pasidaro, tai 50% yra jokios korekcijos. Tiesiog tai ir sureguliuosim, kad būtų 50%. Bus matyt, kaip čia pataikėjim viską. Ir ką, tikėkimės, aišku, kad čia viskas puikiai dirbs. Kol kas nelabai kuriasi. Ai, aš plemba. Aš atjungęs ryte. Taigi nepaduoda kibirkšties. Antras dublis. Nori, bet nenori. Ką čia darai, Lukai? Va matot, prieš užkuriant mašiną reikia pašildyti žvakes būtinai. O bet kodėl kažkodėl šildai tik tris žvakes? Kaip čia yra? Ta prasme, jos kiekvienos turi savo porą, tai jau paskui jau jos atsakingos, kad savo porą pašildyti. Visiem viskas aišku, žodžiu. Nu kodėl tu taip? Na va, tai su septintuku atrodo dabar jau viskas ok. Dar čia buvo dalykėlių papildomai. Kaip pavyzdžiui, čia sakė, buvo valytas bakas, ten keista, tvarkyta.
su kuro sistema. Esmė, kad buvo panaudotos eilinį kartą lievo žirnelės pigios kažkokios, nu, turbūt kabutėse pigios, nes jos visos brangios. Jeigu perkat kuro žirnelės, tai važiuokit į kokį hidroskandą arba Hansa Flexą ir sakykit, man reikia gerų kuro žirnelių. Nes, žodžiu, visa kita yra šrotas. Ir jo, esmė, kad tiesiog čia bala pasidarė po mašiną benzo, kai užkūriau, pasirodo, kad čia leidžia prie bako ten visos žarnos, išsėmiau siurbliuką irgi ten ta žarna tokia pat įdėta nauja ir žodžiu, esmė, kad visas pakeičiau žarnas. Išskyrus čia prie variklio grįžtamo, tai buvo dar sena palikta kažkokia nebloga, šį čia paduodama irgi pakeičiau, nes irgi pradėjau leisti, nu žodžiu, tai viskas ten pakeista dabar, okei. Ten su purkštukai sutvarkyti reikalai irgi, tarpinėlis kelios buvo nugnyptos, neleidau, bet aš šiaip buvau užsardęs pasižiūrėti, ten išpurčiau kokias žemės ten ar ką, kas buvo privaryta iš bako, nes ten bakė rūdžių krūva, tai naujas filtras pakeistas buvo, tai žodžiu palikau ten, dar jisai filtruos. Šiaip su baku ten problema realiai, galima bandyti ten jį dar gerai išplaut, galbūt kažkiek pasivažinė dar išeitų normaliai, bet dabar tai ten rūdžių tiesiog ant dugno plaukiu ir, bet jo, ai, tai buvo dar kuro siurbliukas, naujas ten įdėtas, bet jis buvo tų rūdžių biškį pritraukęs ten neįpaimama, bet ten šalia yra toks siurbliuko dalykas apačioj, aš nežinau, kas ten skaitosi, bet esmė tame, kad jisai užsikišęs ir kai jisai užsikišęs tas bubukas, tada nepatraukęs ir bliukas kuro per tą, kur turi patraukti. Ten sutvarkim, dabar paduoda kuro normaliai, viskas ok. Ir tada viskas kaip ir susitvarkė, nes čia buvo irgi dar nelabai norėjo dirbti. Sureguliavom su automatoklė ten dar, tiksliau sukalibravom po mano to remonto. Ir jo, viskas šiaip gerai dirba. Nestebuklingai idealiai dirba tas variklis, bet apačia ten neaiškiaus būklės vienas dalykas, kitas dalykas purkštukai ten strigė buvo ir neaišku kaip kas. Bet kuo toliau, tuo jisai prasidirba ir tuo gražiau dirba, tai manau, kad viskas realiai galima sakyti ledas. Nu, tipo, manau, kad susitvarkys dar kuo toliau važinėti. Galima bus sumesti viską, filtrą dėžės ir manau, atiduosim. Dar reikės voštaus pereguliuoti, bet čia reikia pravažiuoti kokį 1000 km bent jau ir tada pereguliuoti. Nes tiesiog ten prisidirbs dalykai, voštuvai prisiploks normaliai, nu, to prasme, čia su tais reguliuojamais, tai dalykas yra toksai, kad biškį tie tarpeliai kinta, ypač šitų senų variklių. Jo, paskui ties kokiu trečiu, ketvirtu reguliavimu, kas štuką kilų jau apsistovė, jie ir nelabai kinta. Na, aišku, reikia kas tepalų keitimą juos reguliuoti, bet jau nereikia kas 1000, kas 2. Turime grįžus į trečiuką BMW. Biškį darysim upgrade'ų, turime čia Bilšteino amortikus, storo štoko, tie žodžiu rimtieji dalykai, gerieji, smagieji, ir spiruoklės H&R. Toliau dar turim biškį fiksiukų, tai sankabus cilindriukus abu pakeisim, nes lygtais prie pedalo leidžia ir tas prie dėžės irgi tartinas, tiesiog seni dalykai. Tada turim čia dar radiatorių žarnas ir taip pat turim ir radiatorių. Tokį biškį performance. Galimai reikės daryti elektrinio ventiliatoriaus konversiją, nes jisai čia toks biškį thick boy. Dabar vat atrodo šitaip. Stokinis aukštis. Matysim, kaip atrodys su visais dalykais. Tai priekiniai amortikai sumesti, nelabai ten ką filmau, nes nežinau, ką ten filmuot, plus jau šito buvo važiuoklę, kai tvarkiau filmau. Tai žodžiu, dabar galas. Su galu yra biškį įdomesni dalykai tokie. Čia yra amortikuose žiedelis, kurį galima aukščiau įdėti arba žemiau. Tai reiškia, šita lygštutė atsistoja aukščiau arba žemiau. Tai reiškia, mašina atsistoja aukščiau arba žemiau. Čia pasibandymui, kadangi H&R spiruoklis, kurios kaip jis šitais amortikais nepriklausė, nebuvo numatytos. Neaišku, kaip jie ten darė tavo tos aukščius. Paliksim man aukštesnio, nuleisim mašiną ir matysim, kaip jinai stovi, jeigu ką galima bus numest galą žemiau. O toliau, dabar turim standartinius atraminius atmušėjus tiksliau. Ir kadangi čia trumpesnio štoko, spiruoklis žemesnis ir panašiai, tai atmušėjus biškį reikia patrumpinti, kad nesėdėtų ant jų visą laiką. Čia va tą patrumpinimą ir padarėm, tiesiog vieną viją galima sakyti nupjovim. Dar vienas dalykas labai svarbus, tai visada ant atmušėjų būna iš apačios va tokios va išpjovos, kurios yra skirtos, kad kai staigiai per duobę pravažiuojam, ten reiškia susispaudžia amortikas, atsimuša į atmušėją, atmušėjas irgi spaudžiasi,
Ir ši čia kažkiek tai yra oro vidury. Tai kad tas oras turėtų kur dėtis, tai čia yra tie takeliai, kad jis tiesiog išeitų pro šoną. Nes jeigu jų nebūtų, arba jeigu uždėstumėm atvirkščiai šitą, tai tada tas oras galėtų įsipurkšti į amortiką. Mes mėtame, kad tokie yra apsaugėliai. Tai šiti takeliai yra skirti, kad išeitų oras. Kadangi mes šitą sutrumpinom, tai aš imitavau tuos takelius, tiesiog padariau tą patį. Ir reiškia, dedasi jisai šitaip. Ir tada, aišku, guma, tai ši čia plačiausia vieta, tas kantukas, dedasi į šitą vat viršui grūvelį. Iškį reikia pastrečint ir įsprausti į ten. Taigi turime trupuką, priekį normaliai, tvarkingai. Galas, šiaip žiūrint, reikės dar paleisti ten per tą žiedelį, tiesiog jį nuleis žemyn. Nes toksai dabar jisai pagal arką žiūrint lygiai, bet pagal visą mašiną, tai jinai tokia biškai stačia. Tai per tą žiedelį, manau, nuleidus bus ledas. Ir aišku, tą ratą uždėti normalų, o ne šitą. Šį bambairį užmečiau tiesiog. Sanka buvo cilindriukai pakeisti abu ir prie pedalo ir prie dėžės. Realiai abu jie leidau. Prie pedalo, tai šis ten biškį pedalą paspaudė, lašai varvo iš karto, tai žodžiu. Čia dar va pažiūrėjus, matom tokių vat rūdelų, kurios turbūt kiaurai dugnaina. Tai čia praktiškai garantuotai dėl to, nes ten stabdžių skystis tiesiog varė. Ir dugne sėdi žodžius ir aišku, kad rūdė viskas. Nes šitam šone vat lyg ir viskas ok. Žodžiu, biškį reikės susirūpinti savininkui, išsilupti kilimą ir pasitvarkyti. O toliau dabar turim čia tokias vairo kolonėlės įvarės guminės. Tai šiaip stovint ant žemės, mašinės įkiuojant vairą braška. Ir čia žodžiu, visa ta kolonėlė kokia pusė centimetrų traukus į šonus. Nu, žodžiu, tiesiog pakeisim tas gumas, nes jos čia labai jau kažkokios skystos. Žodžiu, nuo tepalo turbūt ir visko čia nuo gyvenimų. Turim va ties naujutėlės. Įrenginėjom čia tą ventiliatorių. Paėmėm spalų, originalų, kokybiškas reikalas. Čia jie 30 įsidėjęs, realiai spalų kopija ten yra. Tai šiaip dievas, jis ten biškį link mirties eina, garsus kleidžia visokius. Tai reikės įsimest kažkada spalų. Ir aišku, spalų yra ir performansas jų normalesnis. Tai šitas yra iš galingesnių, bet ne pats galingiausias. Ir manau, jo pilnai užteks, to labiau, kad pas mane kinietiškas tas ir jo užtenka. Ir plus, pats galingiausias dar yra, tai jisai daug amperų valgo, reikia jam realiai stipriaus ir panašiai, ir ten visi jungia, prigesta variklis. Tiesiog tokie dalykai, kad jeigu nėra būtina, tai geriau ir nedėti. Šitas bus optimalus, apie 15 amperų, man atrodo, jisai valgo. Ir jo, čia viskas fiškutė pritvirtinta, šitą su zateškim klasiškai pritvirtinom. Paminkštinimą biškį, kad nesiremtų tiesiai į pinus pats ventiliatorius ir kad sandaru būtų visur. Tai krausim į mašiną. Darysim ventiliatoriaus dar pravotkę. Taip pat dar čia padariau, privirinau plokštelę, kad būtų storiau ir sriegio daugiau būtų ir suksis čia jungiklis radiatoriaus. Išeinantis antifrizas, kai bus karštesnis negu 70 laipsnių ar 80. 80, man atrodo, tada įsijungs ventiliatorius ir kai nukris iki 70, išsijungs. Bet kai stovim vietoje ir niekšė neaušina, tai po biškį radiatorius baigė išsisemti tiesiog. Kai nejuda oras ir čia tada išeina jau karštas netaušintas antifrizas, tai žodžiu. Nuo to susiaktyvuoja ir viskas puikiai veikia. Dar vienas dalykas, tai apačioj yra gera, sakykim, praktika jį įdėti. Kai užgesinam, kadangi karštis kyla į viršų, tai įsijungs tas ventiliatorius, netaušins brandulį, karštis visas kils į viršų ir reiškia šaltis žemyn. Ir daviklis atvėsęs išjungs ventiliatorių, tai reiškia, jisai nesisuks ten pusę valandos. Tik tai tol, kol čia atvėsins tą brandolį, tai reiškia, ten minutę kokią. Tai dedam į mašiną ir darom provatkę ir dar daviklio reiks sulaukti.